Trečiadienį Rotušės aikštėje vyko protesto prieš pradinukų testavimą kaupinių metodu akcija prie tėvų, kurie prieštarauja kaupinių ėmimui ir norėtų, kad atsisakiusiems testuotis būtų atskira mokymo įstaiga arba tokiems vaikams būtų užtikrinamos nuotolinio mokymo galimybės. Aš prieš esu nusiteikęs prieš priverstinius testavimus ir prieš priverstinius skiepus. Dėl to aš prieštarauju tam, nes ten yra cheminės medžiagos, kurios grūdamos vaikui į nosį ir tai yra pažeidžiama nosiaryklė. Ir jum tą darys kas 4 dienas. Aš sutikčiau su Paidoko variantu testuoti kaip Anglijoje mokinius namuose. Nes vaikų būtų daug saugiau toje aplinkoje ir jie nedarytų tokio streso. Protesto akcijos iniciatorius Dalius Bublis siūlo, kad mieste būtų viena mokymo įstaiga, kurioje galėtų mokytis, atsisakantys testuotis. Tačiau miesto vadovui kilo klausimas, kas atsakys, jei įvyks protrūkis. Tėvai, mokytojai gal toj. O kai vertinant mūsų sprendimą vakar priimta dėl 5-11 klasių neįmo į mokyklos ir tiesimo nutoliniu būdu? Klausimas dabar, kaip jūs siūlėte jiems grįžti? Tai yra tokie jau... Klausimai. Kaip jūs jums siūlėt grįžti? Kaip? Saugiai, kaip? Smulkiau. Kokios? Testavimo? Kiek būtų už vaikų grįžę, jeigu nebūtų to testavimo? Kągi čia kalbat? Pas mus viskas įmantriau, Lietuvoje grįžau, žinokit, tai čia karinti vadinavausi, aš gau izoliacijoj. Nu dabar va vaikštau, aš pasiskaitau, girdžiu, kad tokie dalykai tėvai nesutinka, tai kad nėra tokio dalyko dar visoje Europos Sąjungoje. Ir kad vaikai tikrai per prievartą taip jau kištų tuos skiepus tikrai nėra kas savaitė. Kaupinių metodu testas imamas vieną kartą per savaitę, viename mėgintuvėlyje 5 ėminiai. Jeigu paaiškėtų, kad viename kaupiniu aptiktas virusas, būtų testuojami visi į tą kaupinį patekę vaikai, kad būtų nustatytas sergantis. Visa klasė privalėtų izoliuotis 14 dienų ir mokytis nuotoliniu būdu. Skelbiama, kad kaupinių ėmimo metodo tikslumas 94%.